čia šitoje salėj mums ekonomistas Maldeikis taip pat skaitė vien apie eurą. Aha. Ir klausėm, tada žymiai mažiau mūsų buvo tokių jaunų. Ir klausėm ir vieną žmonę galų gale paklausė. Tai gerbiamas pranešėjau, ar mums eurą greičiau įsiveš šiuo metu, ar vėliau. O jis sako, tik aš valandą, aš skaičiau 52 minutės, beveik 2 valandas, aiškinu, ar jūs nesupratot. Taip visi maždaug paklojo, taip nesupratot. Tai tada jis paaiškino lietuviškai. Mums šiuo metu, tai yra lietuviams, uteniškiams, euro įsives kol kas nereikia. Geriau neš, anksčiau, bet vėliau. Kaip jūs va taip irgi trumpai, jūs irgi aišku, mes supratom, bet kodėl yra šiandien. Tai va, šiuo metu, ar mums dar kentėt, ar jau tikrai įsives 15 metų? Aš norėčiau matyti daugiau skaičių. Suprantu, kad toks atsakymas netenkina, bet yra rizikos, jos apskritai sunkiai išreiškiamos, bet yra ir nauda. Ir kas mane stebina, kad ta nauda irgi mažai ką domina. Visi kalba tokiom bendrom frazėm. Tai kokio dydžio ta nauda, ypač prekyba, kiek mūsų prekybos vyks su tom šalim, kurios jau turi eurą. Kiek mūsų žmonių vyks į tą šalis, dažniausiai pasižiūrėkim, kur žmonės važiuoja, kur jau euras yra. Nes kiekvienas mūsų važiuodamas į eurozono šalį keičia pinigus ir už tai moka. Tai aš dar nemačiau tinkamai paskaičiuotų šitų dalykų. Aš tikiuosi, kad Lietuvos bankas juos deramai pristatys. Ir aš manau, kad tada bus galima daug gali atsakyti. Nors aišku, dabar daug sunkiau pasakyti. Jei jūs klaustumėt manęs 2006 metais, tai aš būčiau gan tvirtai pasakęs, kad logiškai įsivesti eurą, tai yra tiesiog nepadarytas mūsų ankstesnis darbas, kai mes stojom į Europos Sąjungą. Ir mes iš to turėsim daugiau naudos negu nepatogumų. Nors, aišku, nepatogumų irgi yra. Ir šiaip žmonės nepasitiki pinigų reformom.